Aš vis dar negaliu patikėti, kam aš pasirašiau. Nusprendžiau, kad mane uždarys tikliniame narve 12 valandų. Noriu tik priminti vieną dalyką, tai kad taisyklės labai paprastos. 12 valandų aš negaliu atsisėst, 12 valandų aš negaliu niekur išeiti iš šio keidžo, į tualetą turiu čia daryti. Ir svarbiausia, aš negaliu turėti telefono. Čia labai vietos yra iš tikrųjų mažai. Na, aš sakyčiau, metras ant metro. Gerai, kol kas tai žinok, visai nelinksma, nes aš, man mažai erdvės. Togo nėra, bet aš vis tiek, man oro trūksta, atrodo, mane spaudžia kažkas. Daniel, what the fuck, o ką veikt? Ką veikt? Aš net atrodo suskaičiuosiu, kiek kiekvieną malkelę turi šitų linijų. Vau. Wow. Seniai, aš niekada tiek neturėjau ką veikti. Aš kaip pagalvoju, kad dar 11,5 valandus taip pat. Galvoju, kad veikas. Seniai, man tai blogai. Jau dabar? Jo, nes man labai mažai vietos. Atrodo, kad mane iš vidaus spaudžia kažkas. Nu čia psichologinis dalykas, žinai. Ir man kojos skauda atrodo jau. O dar tiek mažai praėjo. Mus tiek mažai skiria ir tuo pačiu tiek daug. Aš tuo pačiu noriu gert, bet žinau, jeigu išgersiu vandens, tai aš tada norėsiu į tualetą. Jeigu aš norėsiu į tualetą, tai aš turėsiu daryti buteliuką. Aš nenoriu daryti buteliuką. Pabandysiu ištverti, kur aš 12 valandų net negėręs. Bet jeigu ant šito video mes surenkam 10 tūkstančių laikų, 10 tūkstančių laikų. Padarome antrą dalį parą laiko. Ir ne tokiam tikliniam narve, o visiškai beveik kaip karste. Tai nepagailėkit ir nepamirškit paspausti laiką ir pasubscribinti mano kanalą. O dabar tiesiog toliau. Kimarino. Na ir žinoma, praėjus pirmajai valandai atėjo Lukas, kuris sumastė pasilinksminti ir paleido žadintuvo skambučio toną ir paliko. Jau nežinau, kiek laiko skamba šitas soundas, bet jau pradėtų po truputį net nebekreip dėmesio. Nebegirdžiu jau tiesiog. Turime, Max pykstų dabar ant tave, žinok. Tu neįsivaizduoji, kaip aš pykstų. Neįsivaizduoju, kaip aš ant tavęs pykstų. Dabar praėjo 2 valandos ir man tos 2 valandos buvo kaip kažkokia tai kančia. Tik 2 valandos, liko 10 valandų ir dar šitas saunas mane labai biesina. Aš tu atimsiu tą telefoną tavo. Žinok, išspirsiu. Kaip aš jo nemėgstu. Alo? Praėjus dar šiek tiek laiko, nusprendžiau paskambinti Dovidui ir pakviesti kartu užsidaryti narve. Yes, davai, laukiu. Ačiū Dievui. Aš vieną šią nebūčiau ištvėręs, tikriausiai, o gal. Bet dabar bus daug linksmiau. Atvažiuoja Dovidas, ačiū Dievui. Vienas pliusas tai, kad bus linksmiau. Antras minusas tai, kad... Blin, labai mažai vietos bus. Lukas galvoja, kad smagu būtų visai su megafonu mane kankinti. Patikėkit manim, koks aš buvau piktas. Kaip aš tave, žinok, aš nežinau, ką aš to padarysiu, žinok, išėjęs iš čia, bet tu toks d**si. Nu dėk d**i.
Dabar tu žinai, esi mano nemėgstamiausio sąraše pačioj pirmoj vietoj. Ir čia net nejuokauju, čia rimtai. Na ką noriu pranešti, tik tais, kad priemame dar vieną svečią. Žinai, kiek liftas užsikėta. Labas. Nu gera tave visai matyti, žinok dabar. Sveiki visi atvykę, tai mes čia turim... Tu čia rimtai mikrofoną turi. Mes galim čia tiesiog vaikščioti, daryti ką norim, bet negalim atsisėsti. Mes turim pailsėti. Pamiršau šitą pasakyti. Aš kažkaip neužfiksavau. Jo, pamiršau šitą pasakyti. Sveiki visi, vienu mauku išgerkite visą butelį. Tai buvo prasta idėja. Ir po to į tualetą vienintelis būdas yra eiti čia. No. Koks geras jautus, kaip pavalgys jau čia. Nu, tarsi? Turėsiu valgyti saldžią papriką. O galiu perleist? Gali jisai mesti, mes galim susikeisti. Gal bus šūdinesnė žymiai. Ką? Ką? Kas? Ką? 2 litrai vandens. O! Ai, susikeičiam. Ačiū Dievui. Duok man tos paprikos. Ačiū Dievui. Jeigu gali paguglink, kas buvo... Nes aš apsinuodijau čia. Bet ne. Man atrodo, nuo 7 litrų vandens apsinuodija žmogus. Kaip juokinga, kad aš sugalvojau išgerti vandenį. Kai iš tų keisti toks challenge'as. Gerai, viskas. Nu, davai. Prašau. Saliut. Nu. Come on baby. Oh, tik kantum. Come on baby. Nemagu. Ja nemagu vis tebe. Gdė dievački? Su dainininku vienoj kamerai sėdžiu. Ja nemagu vis tebe. Čia nėra net tokios dainos iš tikrųjų, bet čia visai faina Lietuva. Labai labai gražiai, man patinka. Kad pratemti greičiau laiką, ištraukiam kortelę, kurioje gavom galimybę pažiūrėti vieną seriją filmuko. Na ir tada prasidėjo linksmiausia dalis, kai užsinorėjom į tualetą. Va, dabar man gėda myšti. Kodėl tau gėda? Nežinau. Ir vis tiek geltonas. Nu jopšik matė. Blemba, tiek prigėrė, tiek primyžė, vis tiek geltonas. Nu, what the fuck. Na ir žinoma, aš irgi užsinorėjau į tualetą. Bet man sekėsi tikrai prašiau į doviui. Seri, dabar tu Nes man tiesiog nepavyko pataikyti ir šovė viskas į visas puses. Labai šlikštu. Liko 2 valandos, dabar yra lygiai 4. Aš 5 ryto keliuosi į salę. Dovidas dėja, bet 5 ryto išvažiuoja, jisai nori į sporto salę. Ir valandą laiko man teks atkentėti jau vienam. Kaip ir pradėjau vienas, taip ir damušiu vienas. Dabar yra be 5:05 ir 5 valandą Dovidas nori išvažiuoti į salę. Nu, kaip jisai gali dar varyti tenai į salę. Tai bus ištvėręs 9 valandas, kas tikrai nėra mažai. Man paskambins iš karsto ir sakys, nori atvaryti. Kažką daugiau susipręsia, ne aš. Nepamirškit palaikint, 10 štukų ir mes badarom. Žodžiu, ačiū tau labai, kad prisijungei. Davai. O dieve, kaip gerai. Gerai.
Ačiū tau labai. Sėkmės tau. Nepasiduok, nepasiduok niekada. Neva! Nu ką, brangos sveteliai, mėlyjei ponai ir ponės žiūrovai, tai mums liko lygiai valanda iki mūsų iššūkio finišo. Išbuvau čia šitam narve uždarytas jau 11 valandų. Kai esi vienas, tai tikrai yra sunkiau ištvert, nes belia kaip miego norisi. Kojas jau nebelaiko tavęs atrodo. Ir nebeturi kompanioną su ko pašnekėt. Nes kai Dovydas buvo, turėjau su ko pašnekėt ir kažkaip lengviau buvo ištvertas valandas. Paskutinė valanda buvo tikra kančia. Norėjau miego, skaudėjo kojos ir iš neturėjimo ką veikti, sugebėjau net užmygti trumpam atsistojęs. Ką tik beveik buvau užmygęs. Aš jau pradėjau sapnuoti ir aš atsimerkiau ir aš nesupratau sekundį, kur aš esu. Wow, kaip hitino. Mėlyjei žiūrovai, liko 5 minutės iki 12 valandų šitam stikliniam narve. 5 minutės. 2 minutės. 2 minutės. Aš atrodo gryno oro nesu ragavęs. Aš noriu išeiti iš čia. 2, 1, 13 valandų, viskas, eiktunas. Aš tai padariau, išbuvau visas 12 valandų, teko ir pirmą kartą nueiti į tualetą prie kamerų, tiesiog butelį, labai jokinga buvo ir labai išlikštu. Ten viskas, aš nebenoriu daugiau būti šitam narve, prašau man padėti išeiti iš šito narvo. Na ką, mėlyjei žiūrovai, labai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš Antanas ir iš tikrųjų aš daugiau nieko negaliu galvoti daugiau kaip tik tais apie lovą ir kaip atsigult. Iš tikrųjų buvo nerealus experiences. Aš pabandžiau ir galvojau, kad tikrai bus viskas daug paprasčiau, bet hebra, aš nejaučiu kojų visiškai. Tai buvo įdomu ir ačiū Dievui, kad viskas jau yra pasibaigę. Noriu dar kartą priminti, jeigu šitas video surenka 10 tūkstančių laikų, tai padarysim video, kaip aš būsiu uždarytas 24 valandom į karstą, į dėžę, kur bus labai labai mažai vietos ir aš turėsiu išbūti visą parą toj patalpoj, toj dėžutėj. Tai dar kartą noriu padėkoti, kad žiūrėjo, taip pat noriu padėkoti savo kūrybiniai komandai ir aš atsisveikinu iki kito video. Iki!